Minėti gydymo metodai ypač padeda mažiesiems pacientams, kurių šiuo metų laiku dėja padaugėja visose vaikų ligoninėse. Vėsiuoju metų laiku vaikai dažniau peršala, paūmėja lėtinės lygos, daugiau laiko praleidžiant patalpose dažnesnės alerginės lygos. Šie pacientai gydomi Vilniaus universiteto vaikų ligoninės vaikų pulmonologijos ir alergologijos centre, kuriam vadovauja docentė Odilija Rudzevičienė. Alergines ligas gydyti sudėtinga, nes alergenų sukeliančių daugybę negalavimų gali būti bet kurioje aplinkoje esanti medžiaga. Todėl medikams svarbu vis mokytis, kad galėtų padėti mažiesiems pacientams. Tokiu tikslu ir įkurtas alerginėmis ligomis ir kvėpavimo organų ligomis sergančių vaikų paramos ir labdaros fondas. Šį pavasarį įkūrėme alerginėmis ir kvėpavimo organų ligomis sergančių vaikų labdaros ir paramos fondą, kurio tikslai – stiprinti pagalbą vaikams sergantiems alerginėmis ir kvėpavimo organų ligomis, bei remti vaikų alergologijos ir pulmonologijos mokslo vystymasi. Uždavinių yra daug, vienas iš jų konferencijų organizavimas. Spalio mėnesį įvyko pirmoji konferencija Vaikų alergologijos naujienos 2010-ieji, kurią mūsų fondas organizavo kartu su Vilniaus universitetu, Vilniaus universiteto vaikų ligoninė, Lietuvos alergologų ir klinikinių imunologų draugija bei Lietuvos pediatrų draugija. Konferencijoje buvo aptartas alerginių ligų paplitimas, pristatyti naujausi šių ligų diagnostikos ir gydymo metodai. Konferencija susilaukė didelio susidomėjimo ir planuojame šias konferencijas organizuoti kasmet. Visas naujoves, visus naujausius diagnostikos ir gydymo metodus mes taikome iš visos Lietuvos atvykusiems alergiškiams vaikams, kurie atvyksta konsultuotis, atvyksta gydytis į mūsų vaikų pulmonologijos ir alergologijos centrą, įsikūrusi Santariškėse esančioje Vilniaus universiteto vaikų ligoninėje.